Sveiki, aš Karolis Birgilas. Ir jeigu jūs esate kaip aš, tai jūs pirmiausiai išgirdę žodį kaktusas pagalvojate apie apdulkėjusį augalą ant palangės, kuris kartais įduria. Bet prancūzai, išgirdę žodį kaktusas, galvoja apie tai. Pirmus smuikus šitam Citroene groja tikrai priekiniai žibintai. Atrodo, kad čia turėtų būti pagrindiniai, bet čia yra tiesiog dieniniai LED žibintai. Pagrindiniai yra čia ir kažkas panašaus su Nissan Juke, bet gerai įsižiūrėjus, vieniems atrodo kaip gerai patinės korėjietis, kitiems atrodo kaip anime herojus, spręskite patys. Greičiausiai dabar žiūrite ir klausiate, o kam šitos plasmasės? Gerai, kad paklausėt. Nes Prancūzijoje arba dar piečiau link Europos turbūt pastebėjote, kaip automobilius žmonės statosi arti vienas kito, kartais netgi šiek tiek pasispaudžia. Tai visos šitos plasmasės vadinasi air bump ir jos yra tam, kad neišmuštumėt priekinio žibinto. Taip pat čia šone jos yra tam, kad prekybos centro aikštelėse arba kitose aikštelėse kiti žmonės jum nesudaužytų jūsų kaktuso ir jos ramiai atsitrenktų čia. Ir lygiai tas pats yra gale, tam, kad šiek tiek įsirėmusi į automobilį nesuduštų galiniai žibintai. Išties labai praktiškas sprendimas, bet jisai yra ir dizaino dalis, nes visas šitas dalis galima užsisakyti rudos spalvos, dar kitokios ir panašiai. Tiesa, pirksite greičiausiai naudotą automobilį, todėl reikės pasieškoti, nes tokių dalykų dažnai nebuvo. Ir vienas dar dalykas, kad jau kalbame apie dizainą, jį galima užsisakyti su Baltic Blue spalva. Tai reiškia, kad turėsite Baltijos mėlynumo Citroen C4 kaktus. Įlipus dizaino vaibelis išlieka lygiai toks pat nuo pirmo paėmimo už rankenos, kuri čia labiau primena lagamino rankeną, o ne automobilio rankeną. Viskas yra todėl, kad kaktusas stengiasi būti kuo paprastesnis, kaip būtent tas augalas, kuris labai mažai geria vandens ir jam nereikia jokios priežiūros. Tai viskas čia yra apie tai. Pirmas dalykas, kuris iš karto krenta į akis, tai priekinės panelės dizainas atrodo tiek metų praėjo, o jisai vis dar atrodo taip pat gerai ir šiuolaikiškai. Pamenu, kai pirmą kartą gyvenime 2014 metais bandžiau kaktusą, labai daug žurnalistų sakė, vat įdomu, kas bus, kai šitas suges ekranas. Nes šitam ekrane galima valdyti klimato kontrolę, viską ir vieninteliai fiziniai klavišai, tai yra priekinis šildomas stiklas, galinis šildomas stiklas, užrakinimas ir stabilumo kontrolės išjungimas bei avarinis. Ir viskas. Visa kita yra šiame lietimų jautriame ekrane. Tiesa, ši versija turi mechaninę pavarų dėžę su normaliu rankiniu stabdžiu. Tiesa, jeigu jūs pasirinksite versiją su automatinė pavarų dėžė, tai svirtis bus panašiai į lėktuvo ir visa sėdynė primins labiau sofą negu dvi atskiras sėdynės ir čia bus toksai labai elegantiškas porankis. Pačios sėdynės tokios plačios ir taip pat labiau primena lėktuvą. Greičiausiai Citroen įkvėpimo iš čia ir sėmėsi, bet iš tikrųjų labai jaučiuosi patogiai ir atrodo viskas moderniai ir žaismingai. Dar vienas išskirtinis dalykas – šita dėtuvė, kuri atsidaro taip į viršų. Ir viskas yra dėl to, kad Citroen čia panaudojo priekinę oro pagalvę štai čia. Tai yra pirmas automobilis, kuriame buvo panaudotas toks sprendimas. Ir jeigu jau šitą video pažiūrėjot iki tol, kol aš persėdau į galą, tai būtinai subscribinkit Autopliuso kanalą, nes tik taip pamatysit, kada išeina naujausios mūsų apžvalgos ir būtinai paspauskite varpelį ten žemiau, nes jisai jums praneš, kai tai atsitiks. Ir jeigu klausėte manęs įdėmiai, tai turbūt supratote, kad kaktusas yra apie paprastumą, asketiškumą, tai gale čia ta pati tema. Aš vos telpu, ačiū Dievui, kad sėdynės yra šiek tiek išlenktos ir mano keliai nesiremia.
Atrodo, viskas tvarkoje. Tiesa, galinė sėdynė labiau primena sofą ir jeigu ją reikėtų atlenkti, tada čia jau niekas nebegalėtų sėdėti, nes jinai neatsilenkė jokių santykių, o tiesiog atsilenkė kaip vienas vienetas. Dar vienas įdomus dalykas, kad gale sėdintys keleiviai neturi įprastų stiklų, o turi čia tokią rankinėlę, kuri va taip atsidaro kaip orlaidė, o ne kaip paprastas langas. Visas paprastumas tarsi kaip ant delno, jeigu atsidaro duris. Nes šita dėtuvė, pavyzdžiui, jinai yra kartu ir uždarimo rankena. Čia yra tokia didžiulė dėtuvė, šioks toks porankis. Iš tikrųjų viskas minimaliai, bet viskas yra dėl to, kad automobilis būtų kuo paprastesnis ir kuo lengvesnis. Ir kuo pigesnis, aišku. Bagažinė. Jinai maža ir paprasta. Vienas nepatogumas, kuris pagal jūsų gyvenimo stilių gali būti arba nepastebėtas, arba labai didelis, tai yra aukštas bagažinės bortas, tai jisai va, tokio net aukščio, ir jeigu čia jūsų nori iššokti šuniukas, kuriam jau daug metų, arba turite didžiulį lagaminą, tai tik tokiais atvejais bus didžiulė problema. Citroen C4 Cactus yra laikomas mažu SUV. Tai iš tikrųjų neturi jisai tų visureigiškų labai savybių, išskyrus tą, kad turi šiek tiek aukštesnę prošvaisą ir tas iš tikrųjų jaučiasi, plus automobilis yra labai lengvas. Tai labai maloniai tada važiuoja, kadangi jis yra šiek tiek aukštesnis, nesunkus, neturi daug inercijos, bet užmiesčio keliukuose jį labai smagu mesti į posūkius ir apskritai jisai yra valdomas kaip mažas automobilis. Bet kai turite mažą automobilį, atsiranda šiokių tokių niuansų. Pavyzdžiui, garso izoliacija, tai jinai čia yra tikrai labai prasta. Aš dabar vairuoju modelį su 1.6 dizeliniu varikliu. Yra benzininis 1.2 trijų cilindrų. Ir viskas. Daugiau variantų nėra. Varikliai yra tik tai du, šiek tiek skiriasi galingumas ir pavarų dėžės. Aš vairuoju automobilį su mechanine pavarų dėže. Yra modelis su automatinė pavarų dėže, bet čia turiu būtinai įspėti, nes tai nėra paprastas automatas. Tai yra vadinamasis robotukas, kur tiesiog elektroninė sistema už jus išmina sankabą ir perjungia bėgį. Tai nėra labai greita pavarų dėžė, jinai sutverta labai ramiam važiavimui. Pamenu, kai pirmą kartą bandžiau įsilieti į eismą su ta automatinė pavarų dėžė, šiek tiek nejauku buvo. Mano manimu, azartiškiausias modelis tai yra 1.6 dizelis suporuotas su mechaninė pavarų dėžė. Bet jeigu jūs patys nemėgstat spaudinėti sankabos, tai galit leisti, kad už jūs tą darytų robotas, tik reikės važinėti iš tiesų šiek tiek ramiau. Ir ar pamenat, kai sakiau, kad kaktusas yra apie tai, kad reikia taupyti visus resursus, tai visa tai netgi persidoda į valytuvus. Aš paspaudžiu, kad papurkštų stiklą ir nieko nesimato. Nes iš tikrųjų yra purškiama iš valytuvų ir purškiama tiesiai į stiklą ir tiesiog atrodo valytuvai šlapiai nuvalo stiklą ir viskas. Citroen sako, kad taip yra taupomas stiklų šampūnas, na ir žinoma tausojama gamta. Na o dabar svarbiausi dalykai – gedimai. Labai svarbu atkreipti dėmesį, jeigu perkate kaktusą, kuris yra nuvažiavęs daugiau nei 200 tūkstančių kilometrų, nes šituose modeliuose su dizeliniais varikliais būtent po tokios ridos pradeda pasitaikyti purkštukų gedimų. Taip pat kartais pasitaiko, kad užsikemša kietųjų dalelių filtras ir jį reikia regeneruoti arba išvalyti. Kad ir kokia būtų klišė apie prancūziškus automobilius, bet C4 kaktusas turi problemų su elektronika, gali jinai sustreikuoti ir tada automobilis neužsiveda, veikia netolygiai, pradeda nebeveikti klimato valdymo kontrolė, muzika, navigacija ir visi kiti dalykai.
Štai toks tas Citroen C4 kaktus. Paprastas, bet kartu ir nepaprastas. Jeigu iš tikrųjų labai susidomėjote šito modeliu, tai būtinai išbandykite Peugeot 208 ir tų pačių metų Citroen C3. Nes po skardomis tai yra absoliučiai tokie patys automobiliai, tik tai jų skiriasi dizainas. Na, o jeigu norite daugiau sužinoti apie automobilius, tai būtinai subscribinkite Autopliuso kanalą, spauskite tą varpelį apačioje ir tada tikrai sužinosite, kada išeina nauji video ir žinosite automobilių rinkos pulsą. Iki!